Šiandien labai graži ir saulėta diena. O graži ir saulėta diena reikia būti lauke. Ne? Tai aš nebereikalo šiandien su visas toks oranžinis. Nes važiuoju link Vievio į Crazy Ferma trasą. Nes ten motoshopas duos išbandyti pačius naujausius KTM bekelės motociklus. Tie žmonės esantis, žinoma, kaip aš nuo viską pratęs, dauguma jų pažįstami mano. Šitos rūbose aš buvau paskutinį kartą prieš 3, gal net 4 metus. Tai visiems jiems pakankamai juokinga yra mane vėl matyti motokroso aprangoj. Man pačiam juokinga šiek tiek, nes aš vien kol apsirengiau, aš jau šlapęs visą stoviu. Visi net pamiršę, kad aš kažkada tai daug važinėjau krosiniais ir keturračiais motociklais, bet bus proga šiandien šiek tiek prisiminti.